Kaip teisingai formuoti klausimus savo gyvenime? Girdžiu labai daug istorijų, matau labai daug pavyzdžių, kai žmonės nepasiekia savo tikslų, daug metų dirba šūdino darbą ir iš jo negali išeiti, gyvena nekokybiškuose, toksiškuose santykiuose ir irgi negali iš jų išeiti, nesugeba tinkamai auginti savo vaikų, nesugeba uždirbti finansų ir apskritai nesusitvarko su savo gyvenimu. Viena iš didžiausių priežasčių yra ta, jog žmonės nesugeba kokybiškai ir teisingai formuoti savo klausimą. Tai noriu šiandien su tavimi pasidalinti apie tai, kaip aš formuoju klausimus savo gyvenime, kad jie vestų mane link ten, kur aš noriu būti. Tai pati pirma taisyklė yra ta, kad kiekvienas klausimas, kurį jūs formuojat, klausimas, kurį užduodat, turėtų vesti link to, ko jūs siekiate. Klausimas, kurio jūs klausiate, arba atsakymas į tą klausimą, kurio jūs klausiate, turėtų jums duoti kažkokį naują žinojimą, kuris pagerintų jūsų gyvenimą. Ar tai pagerintų jūsų santykius, ar pagerintų jūsų finansus, ar pagerintų jūsų santykius su savim ar artimaisiais, ar išspręstų kažkokią jums problemą, arba leistų kažką naujo sužinoti, kas jums padėtų gyvenime. Antras dalykas, tai neturėtų būti klausimas vien tik iš smalsumo. O koks ten oras pas jūs Marijampolėj? Koks jums skirtumas, koks oras dabar Marijampolėj? Jeigu jūs važiuojate dabar į Marijampolę ir jūs mastot, kokius reikia pasimti rūbus, nes jūs ten planuojat praleisti savaitgalį, tai tas pats klausimas gali tapti labai reikalingu ir prasmingu, nes jis iš tikrųjų jums atneša praktinę naudą. Bet jeigu jūs tiesiog klausiat šito klausimo, jūs gaištat savo laiką. Tai labai labai svarbu visada užduodant klausimą suprasti, ką mums duos atsakymas į šitą klausimą. Ir labai daug žmonių manęs klausinėja daug keistų klausimų. Pavyzdžiui, rašant analizės, kai aš rašau žmonėms analizės, labai daug žmonių klausia, gal galėtumėt pasakyti, kodėl aš esu tokia smalsi? Arba gal galėtumėt pasakyti, kas mane padarė tokia, jog aš esu tokia dominuojanti. Arba kiti klausia, gal galit pasakyti priežastis, dėl ko man nesiseka tas ar anas. Iš esmės visi klausimai skamba labai neblogai, nes atrodo, jog tai leis pažinti save. Bet koks jums blemba skirtumas, dėl ko jūs esat smalsi? Ar negeriau būtų klausti klausimo, ką man daryti su savo smalsumu, kad tai man atneštų kuo daugiau naudos? Ką man daryti su mano dominuojančiu charakteriu, kad aš galėčiau kuo labiau tai pritaikyti savo gyvenime ir iš to gaučiau kažkokios tai naudos arba kad galėčiau gyventi kokybiškiau su tuo, jog aš esu dominuojanti. Tai labai atidžiai formuok savo klausimus, labai atidžiai bandyk sąmoningai pastebėti save, kai formuoji klausimus, nes atsakymai į klausimus gali būti labai vertingi arba gali būti šūdo vertės. Tai linkiu tau formuoti savo klausimus kuo teisingiau ir sąmoningai stebėti save, tada, kai klausinėji bereikalingų dalykų savo gyvenime. Sėkmės!